Labadiena, portalo 15 min žiūrovai, eteryje laida 15.15 ir aš Tadas Grabys. Šiandieną sveikinusiu su jumis tiesiogiai iš Seimo. Ir šiandieną priimtas sprendimas yra 7-asis Seimo vicepirmininkas ir Seimo vadovybės komanda, galima sakyti, jau yra suformuota. 7-asis vicepirmininkas Jonas Jarutis, paskirtasis iš opozicinės partijos Valstiečių sąjungos. Labadiena, ponė Jaruti, pirmiausia sveikinimą jums. Ir, sakyčiau, toks sėkmingas jūsų pasirodymas. 90 parlamentarų slapto balsavimo metu pritarė jūsų kandidatūrai. Kaip jūs pats vertinate tokį savo pasirodymą? Ir ar visgi, matant ankstesnę patirtį praėjusių savaičių, ar nebuvo dvejonių, kad galite būti nepatvirtintas ir jūs? Labadiena, ačiū už sveikinimus. Netikėtas, bet malonus rezultatas. Aš visada turiu abejonių gyvenime, kol nėra patvirtinimo, paprastai stengiuosi nesakyti, kad čia jau laimėsiu. Tai bet paskutinių dienų retorika ir iš pozicijos dabartinės, kada vis tik tai grįžom prie normalaus dialogo ir tie rezultatai tai parodė. Ir dar prieš Ramūnui Karbauskiui atsisakant Seimo nario mandato ir kuomet buvo siūloma Aušrinės Norkienės kandidatūra, jis pakankamai griežtų tonų leido suprasti, kad nebus siūloma kito kandidato, tik tais ponė Norkienė. Tačiau dabar mes matome jūsų pasiūlytą kandidatūrą, kuri buvo sėkminga. Tai kas pasikeitė Valstiečių frakcijos Seime ir koks vyko galbūt dialogas su pačiu partijos pirmininku, kad visgi buvo nusileista ir siūlyta jūsų kandidatūra užimti vicepirmininko pareigas? Kiekvienoj kovoje, jeigu taip galima pasakinti, kovo yra taktiniai dalykai. Tuo periodu, kada mūsų partijos pirmininkas manė, kad reikia laikytis taip ir mes jam pritarėm, tai tos pozicijos buvo laikomasi. Ir čia turbūt ne tiek personalijų klausimas. Būčiau aš buvęs pasiūlytas prieš 2 savaites ar pusantros, būtų tas pats rezultatas. Tiesiog valdantieji norėjo mus pastatyti vietą. Taip populiariai išnekant, tuo momentu jie padarė, bet susivokė, kad vis tiek parlamentinė demokratija nėra tai, ką jie darė, o šnekėjo visiškai priešingai. Tuo metu, kai buvo patys opozicijoje, tai dėl to ir tie pasikeitimai vyko, ir jų galvose ir mūsų. Kas pasiūlė jūsų kandidatūrą užimti Seimo vicepirmininko pareigas? Sunku pasakyti, gal pats pirmininkas neužfiksavau šito, neslėpsiu, mes diskutavom apie visus variantus, tai kaip ir sakiau, tai buvo tam tikri taktiniai dalykai. Aš buvau vienas iš tų alternatyvų, kurią mes beje perdavėm tą ketvirtadienį ar penktadienį, kada buvo tvirtinama Sabatausko kandidatūra, bet tiesiog mes iš pradžių galvojom, kad tai nereikia skubėti, neįvyko, tiesiog tas konsultacijas buvo galima prailginti iki kitos savaitės, bet Seimo pirmininkė priėmė tokį sprendimą. Mes gal šiek tiek, kol balsavom slaptai, kaip ir buvo pasakyta už mano kandidatūrą, tai užtrukom, porą minučių pavėlavom, bet tai neturėjo turbūt reikšmės, nes darbotvarkė jau ponas Sabatausko buvo pavardė sistemą įregistruota. Ir ponia Jurutė, jūs sakote, buvo kažkokie galio žaidimai, ar ne, pozicijos prieš opoziciją. Ar tai, kad dabar buvo visgi patvirtinta opozicinės partijos, didžiausios frakcijos Seime kandidatas į vicepirmininkus, ar tai reiškia, kad santykiai tarp valdančiųjų ir opozicijos jie dabar jau normalizuosis? Kaip jūs įsivaizduojate tą bendrą darbą? Aš tai įsivaizduoju, kad grįžtam prie normalaus dialogo, opozicijos ir opozicijos. Aš ne šiaip savo prisistatymą pradžioje pasakiau, kad tai buvo viena iš sąlygų grįžti prie normalaus bendradarbiavimo ir bendravimo, tai Seimo vicepirmininko pozicija, po to yra audito komitetas, ką numato taip pat statutas 46 straipsnis, antikorupcijos komisija, etikos komisija. Tie įrankiai, kuriuos teisėtus turi opozicija, tai mes grįšim prie tų temų dar šiandien turbūt. Tai nebėra tos griežtos pozicijos, kad jeigu neturėsime Seimo vicepirmininko, tai mes nebedirbsime ir komitetuose, kuriuose... Čia yra pirmas žingsnis, bet šiaip ne mes sugalvojom poziciją valdančioji dauguma. Po to, sakykime, nesusipratimo, jie pasakė, kad grįš prie ir audito komiteto, ir antikorupcijos komisijos, žiūrėsim, kiek tie žodžiai bus pagrįsti darbais. Pone Jaruti, kaip jūs manot, kam buvo reikalingi valdančiųjų tie žaidimai, kaip jūs sakote, pačioje pradžioje, tik pradėjus ir susirinkus naujai Seimo daugumai ir opozicijai? Kaip nekartą minėjau, tai čia tokia yra didžiulė pagunda. Tai mes juos skriaudėm 4 metus dabar atsilyginti to pačiu. Čia yra žmogiška, manau, ne visiems mums pavyksta nuo to susilaikyti. Tai tiesiog nurašykim tam
tam, kad tiesiog norėjo pažaisti su opozicija, bet vis tiek parlamente darbas turi vykti ir jis turi vykti taip, kaip yra nustatyta konstitucijoje ir na, demokratijos taisyklėse, kuriuose mes gyvenam. Pone Jarutė, ar jau esate nusimatęs veiklos sritis, jūs kaip Seimo vicepirmininkas, kuriuose norėtumėte reikštis labiau ir na, turėti savo tokį reikšmingą vaidmenį? Ne, tiesiog dar neturėjom net pokalbio su Seimo pirmininkė, po tiesiog jinai pristatė. Telefonu šį rytą pakalbėjom, kad būsiu teikiamas, tai tiesiog neturėjom galimybės. Bet aš manau, kad, nu, aišku, ūkinė veikla, administracinė veikla man šiek tiek pažįstama, kultūrinė galbūt, kaip pagal išsilavinimą, tai aš manau, kad čia rasim veiklos. Ir jums tik prasidėjo antra Seimo kadencija, ar nepritrūks tos politinės patirties darbo Seime, dirbant na, tokiose pakankamai svarbiose pareigose? Na, patirties niekada nėra per daug. Tai, bet, nu, aš jau 4 metus Seime, prieš tai buvusioj kadencijai daug Seimo vicepirmininkų buvo visai be patirties ir visai neblogai susitvarkė su tom pareigom. Tai manau, kad tai yra komandinis darbas, už mane stovi mano frakcija su patarimu, stovi kiti kolegos, tai manau, vieni kitiem patardami mes žygiuosim priekį. Ir, ponia Jarutė, kaip sekasi valstiečių frakcijai Seime be Ramūno Karbauskio? Nu, dar mes nespėjom pajusti, dar tai keletą dienų, bet nu, vadovybė yra suformuota. Aš iki šiol buvau Seimo frakcijos seniūnų pirmoji pavaduotojai, tai dabar turės pasikeisti ir aš siūlysiu Tomą Tomiliną kaip kandidatą į šitas pareigas. Tai aš manau, kad frakcijų darbas vyksta normaliai, nuosekliai. Diskusijų, gal šiek tiek daugiau diskusijų, bet tai viskas yra normalu. Diskusijų daugiau dėl ko? Dėl to, kad nėra galutinio griežto žodžio, pono Karbauskio? Tai tiesiog būdavo tų diskusijų ir taip, tiesiog pastarosius 4 metus mes neturėjom tam laiko, o būdami pozicijai mes to laiko tikrai turim gerokai daugiau ir kartais praeitą savaitę turbūt ne 3 frakcijos posėdžiai buvo per vieną dieną, ko mes tokios prabangos niekada neturėjom. Tai yra čia ir vertybė, ir naudatų mums visiems. Ar partijos pirmininkas jūs jau pasveikino su naujom pareigom? Taip. Palinkėjo sėkmės? Taip. Ačiū Jums už pokalbį, tai Jonas Jarutis, 7-asis Seimo pirmininkės Viktorijos Šmilytės Nilsen pavaduotojas, kuris patvirtintas šiandien Seime slapto balsavimo metu. Už pono Jarutčio kandidatūrą balsavo 90 parlamentarų dalyvavusių šiame tvirtinimo posėdėje. Ačiū, kad žiūrite, likite kartu su portalu 15 minučių.